Sveiki, esu Vilniaus Ozo gimnazijos 4 B klasės mokinė Mija Paulauskaitė ir šiandien pristatysiu savo projektinį darbą, kurio tema yra rankinio žaidėjų pozicijos bei jų ypatybės ir taktika. Taigi, šio projektinio darbo turinys – tai įvadas, rankinio aikštė, žaidėjų pasiskirstimas aikštėje, žaidėjų pozicijos, tai vartininkas, krašto žaidėjas, pusiau kraštai, įžaidėjas ar centro žaidėjas ir linijos žaidėjas. Taip pat aptarsiu žaidėjų rotaciją ir taktiką, papasakosiu apie asmeninę patirtį, apibendrinsiu ir pristatysiu informacijos šaltinius. Taigi šiame projekte pristatysiu rankinio žaidėjų pozicijas ir išnagrinėsiu, kokių fizinių savybių bei įgūdžių kiekvienai iš jų reikia. Taip pat aptarsiu žaidėjų rotacijas bei taktikas. Na ir pasiremdama asmeninę patirtimi papasakosiu apie savo poziciją. Na, o jei nesate susipažinę su rankiniu, tai rankinis yra komandinė sporto šaka, žaidžiama salėje tarp 2 komandų po 7 žaidėjus. Ir žaidimo tikslas yra rankomis įmesti kamuolį į priešininkų vartus bei pelnyti daugiau įvarčių nei varžovai. Rungtynės trunka 2 kėlinius po 30 minučių ir šis žaidimas pasižymi itin greitų tempų, taktika bei žinoma fizinių kontaktų. Taigi, rankinio aikštė tai yra stačiakampio formos aikštė, kurios ilgis yra 40 metrų, o plotis 20 metrų. Kiekvienoje pusėje yra vartai, kurių ilgis yra 3 metrai ir plotis 2 metrai. Pagrindinės žymos tai būtų 6 metrų linija, nes šis lankas arba D formos aikštė yra vartininko zona, į kurią aikštę žaidėjai eiti negali. Kita svarbi linija yra 7 metrų, tai nuo ten yra metami baudiniai. Tuomet yra 9 metrų linija, nuo kurios įsimetami laisvi metimai, tai kaip pavyzdžiui puolime yra subauduojamas žaidėjas, tuomet žaidėjai turi išeiti už 9 metrų linijos ir tik tada gali išsimesti. Tuomet centro linija ir šitas apskritimas, kuriame žaidėjai turi įsimesti po įvarčio ar pradedant žaidimą. Na ir paskutinė žyma tai 4 metrų linija. Tai už jos vartininkas negali užeiti, kai yra metamas baudos metimas. Taigi žaidėjų pasiskirstimas aikštė. Tai kiekviena komanda aikštėje turi po vartininką bei 6 aikštės žaidėjus. Na ir pakeitimui ant suolo gali turėti daugiausiai 9 žaidėjus. Na, o žaidėjai skirstomi yra į specifines pozicijas pagal tam tikras funkcijas. Taigi, kaip jas yra paskirstyti. Tai turime 2 krašto žaidėjus, tai kairysis bei dešinysis, tuomet 2 pusiau krašto žaidėjus, tai kairysis ir dešinysis, tuomet turime centre įžaidėją ar kitaip dar centro žaidėją. Na ir prie 6 metrų linijos yra besigrumiantis linijos žaidėjas. Na ir žinoma, negalime pamiršti vartuose ir vartininko. Taigi dabar pristatysiu kiekvieną iš pozicijų atskirai. Tai pradėsiu nuo vartininko. Tai vartininko pagrindinė yra užduotis apsaugoti vartus nuo priešininkų metimų. Ir jiem yra itin reikalingos fizinės savybės, tai greita reakcija, lankstumas bei vikrumas. Tai vartininkai turi itin greit sureaguoti, kad atremti bet kokį metimą. Taip pat turi būti lankstus, kad galėtų užimti tam tikras pozicijas ir apimti kuo daugiau vartų ploto. Reikalingi įgūdžiai. Tai jiems yra labai svarbu gebėti greitai ir tiksliai įžaisti kamuolį. Tai pavyzdžiui, jei ar atlaiko metimą, ar neatlaiko, tačiau kuo greičiau išmesti kamuolį tiksliai aikštės žaidėjams, kad jie galėtų atlikti greitą ataką. Taip pat metimų skaitimas yra labai svarbus. Vartininkai turi gebėti iš aikštės žaidėjo kūno kalbos suprasti, kur galimai skries kamuolys. Na ir gebėjimas užimti tinkamas pozicijas. Tai labai svarbu, kad jie sugebėtų atsirinkti, kada kokią poziciją pasirinkti. Kita pozicija tai krašto žaidėjai. Jų pagrindinė užduotis yra atakuoti iš kraštų bei pirmiems nubėgti į greitą ataką. Tai svarbiausias fizinės savybės yra greitis, šuolis bei ištvermė. Nes kaip ir minėjau, jie turi kuo greičiau nubėgti pirmieji į greitą ataką. Taip pat labai svarbus šuolis, metant iš krašto, kad galėtų kuo ilgiau oriai išsilaikyti ir apžaisti vartininką. Na ir žinoma ištvermė, nes
pastoviai laksto pirmyn atgal aikštėje. Reikalingi įgūdžiai tai būtų tikslus metimai su aukštu šuoliu, nes iš krašto reikalingas itin tikslus metimas. Taip pat gebėjimas dalyvauti greitoje atakoje. Kita pozicija būtų pusiau kraštai. Tai jų pagrindinė užduotis yra atakuoti iš toli, prasiveržti bei kurti progas kitiems žaidėjams. Tai svarbiausias fizinės savybės būtų jėga, stiprus smūgis, šuolis. Tai labai svarbus yra iš tikrųjų stiprus smūgis, nes tai yra žaidėjai, kurie meta iš toli. Ir taip pat svarbus šuolis, kad gebėtų pašokti kuo aukščiau ir kad nebūtų nublokuojami. Reikalingi įgūdžiai, tai tolimi metimai, kaip ir minėjau. Taip pat gebėjimas žaisti 1 prieš 1, tai įvairūs apėjimai. Ir aikštės matymai, tai tikslus pasai ir, pavyzdžiui, pasišokus mesti galima nusimesti kitam žaidėjui, tai taip pat labai yra svarbu ir matyti aikštę, o ne tik vartus. Kita pozicija įžaidėjas arba kitaip centro žaidėjas, tai jų pagrindiniai užduotis yra valdyti komandos puolimui bei kurti progas kitiems žaidėjams. Tai labai svarbios fizinės savybės būtų greita reakcija, koordinacija ir vikrumas, nes jie turi centrai greitai sureaguoti, kada kur paduoti pasą, taip pat turi žaisti koordinuotai ir vikriai atlikti įvairius apėjimus. Na ir reikalingi įgūdžiai būtų taktinis mąstymas. Tai centro žaidėjai vadovauja, kaip ir minėjau, puolimai. Tai jie ir kuria įvairias progas bei vadovauja deriniams, kokius derinius atlikti ir kada. Taip pat labai svarbus yra greitas sprendimų priėmimas, tai staigus krypčių keitimai ir tikslus pasai, kas ir yra kitas reikalingas įgūdis tikslus perdavimai. Na ir žinoma, žaidimas 1 prieš 1, tai įvairūs apėjimai. Toliau paskutinė pozicija būtų linijos žaidėjas, tai jų pagrindinė užduotis yra aktyviai laukti perdavimo bei kurti erdvės kitiems žaidėjams. Tai kaip ir minėjau, jie žaidžia prie 6 metrų linijos ir jiems svarbiausios savybės fizinės būtų stiprus ir tvirtas kūnas, jėga bei balansas. Tai linijos žaidėjams yra labai svarbu būti stipriem, nes jie daug stumdosi, turi prasiveržti ir gavus perdavimą stengtis, jeigu nepavyksta įmesti, tai uždirbti 7 metrų baudinį. Na ir reikalingi įgūdžiai būtų fizinė kova su gynėjais, kamuolio priėmimas sudėtingomis sąlygomis, nes, kaip ir minėjau, aplink juos supasi pakankamai daug gynėjų, na ir metimai iš arti. Toliau žaidėjų rotacija ir kam ji reikalinga. Tai visų pirma, dinamiškas keitimas aikštėje, taigi rankinėje keitimai gali vykti bet kada, nėra jokio apribojimo. Ir tai leidžia prisitaikyti prie žaidimo tempo ar varžovo silpnybių. Tai pavyzdžiui, žaidimas su 7 aikštės žaidėjais ir be vartininko. Tuomet antra, puolimo ir gynybos keitimai. Tai galima vienu žaidėjus leisti tik gynybai, o kitus tik puolimui. Na, taip yra rizikuojama dėl greitų varžovo atakų, tačiau yra paskirstoma pagal kiekvieno žaidėjo stiprybės. Na ir žaidėjų nuovargio valdymas. Tai žaidėjai gali būti keičiami, norint išlaikyti aukštą žaidimo tempą, kai pirmieji išleisti žaidėjai pavargsta, tuomet yra leidžiama antra eilė. Toliau taktika pagal pozicijas, tai puolimo taktikos, tai kiekviena komanda turi savo derinius, tai kas yra suplanuoti perdavimai ir judėjimai, sutarti ir jau treniruotėse atidirbti. Toliau 2 prieš 2 žaidimas, tai dažnas tarp linijos bei žaidėjo, ar linijos ir pusiaukraščių žaidimas. Tuomet kraštų išnaudojimai, tai yra greitas kamuolio perdavimas į kraštus, siekiant iš jų atakuoti, jeigu turime stiprų krašto žaidėją ar silpną gynėją tenais. Na ir metimai iš toli, tai atsitraukia žaidėjai meta nuo 9 metrų zonos, jei gynėjai stovi giliai. Toliau gynybos taktikos ar sistemos. Tai 6-0 gynyba, kai visi gynėjai stovi ant 6 metrų linijos. Tokia gynyba yra tvirta, bet silpna tolimiems metimams.
Tuomet 5-1 gynyba, tai vienas žaidėjas pakyla aukščiau spaudžiant pagrindinį metiką. Na ir 3-2-1 gynyba, kuri yra aktyvi, spaudžiant kamuolį bei provokuojant klaidas. Tačiau jos neatidirbus gali atsirasti ir nemažai spragų. Na ir žaidimas su 7 aikštės žaidėjais, tai iš aikštės yra išimamas vartininkas ir įleidžiamas papildomas aikštės žaidėjas. Taip pat naudojama, kai komanda atsilieka ar turi daug laiko atakai. Na, tačiau ši taktika yra rizikinga, nes praradus kamuolį galima gauti įvartį į tuščius vartus. Na ir asmeninė patirtis, tai mano pagrindinė pozicija yra kairysis pusiau kraštas, tačiau atsistačius po traumos, kad įsivažiuoti į žaidimą teko pažaisti ir linijoje. Todėl šias pozicijas aš suprantu geriausiai ir galiu palyginti. Taigi linijos žaidėjas turi būti fiziškai stipresnis, kad galėtų grumtis tarp gynėjų. Na ir jam nėra reikalingas aukštas šuolis ar itin tikslus metimai, nes jis atlieka metimus nuo 6 metrų linijos. Nuo pusiau krašto žaidėjų tai aukštas šuolis bei taiklus metimai ir stiprus yra itin svarbus atakuojant nuo 9 metrų. Na ir apibendrinant savo patirtį, man yra kur kas mieliau žaisti pusiau krašto pozicijoje, nes labiau mėgstu atlikinėti metimus iš toli bei priiminėti sprendimus, nei grumtis linijoje. Taigi čia įkėliau porą nuotraukų. Pirmoje esu aš žaidžiant linijos žaidėjos pozicijoje, o antroje pusiau krašto žaidėjos pozicijoje. Na ir apibendrinimas, taigi kiekviena rankinio žaidėjo pozicija reikalauja skirtingų fizinių savybių ir įgūdžių. Nuo vartininko reakcijos ir krašto žaidėjo greičio ar linijos žaidėjo jėgos. Taip pat rankinėje yra itin svarbu ir taktika tiek puolime, tiek gynyboje. Svarbu protingai išnaudoti žaidėjus, juos rotuojant, bet išnaudojant varžovų silpnybės, taikant tinkamas gynybos sistemas ar pritaikant derinius puolime. Todėl rankinis yra ne tik žaidimas reikalaujantis daug fizinių savybių, tačiau ir daug taktinio bei greito mąstymo. Na ir čia sukėliau informacijos šaltinius, kuriuos naudojau šiam projektui. Taigi ačiū už dėmesį.